Mano vardas yra Timūras, kažkur matytas, galbūt girdėtas. Šiandien bus įspūdingas vakaras, nes tai, kai jūs čia pamatysit, bus unikalu. Tai bus improvizuota tik dabar ir tik šį vakarą. Nepasikartos ne kartą, draugai. Improvizuosim, mėgausimės gyvenimu čia visą artimiausią pusvalandį, o gal net ir ilgiau. Pasitikim šios dienos aktorius, kurie čia visą laiką, kiekvieną dieną su mumis, kiekvieną kartą su mumis bus. Prašom į sceną Silvija! Fotopingis Silvakas. Taip, toliau ateina Benas. Benas Beniukšlis. Oblet čia, gerai. Toliau mes turime Eglę. Prašom ant scenos. Opa, glūtpinkit čia. Jei, ir Eimantos. Rimčiausia barzda šį vakarą, draugai. Fui. Aktoriai pasiruošę, mes jau beveik irgi, mums reikia svečio, nes svečias bus kiekvieną vakarą štai laidoje. Šiandien pas mus svečiuojasi pats Dominykas Vaitiekūnas. Hei, Dominykai, klausyk, šiandien tu būsi teisėjas. Neblogai, ne? Labai neblogai. Žinai, ką veiksim čia? Ne. Ne. Aš irgi dar nežinau, bet mes netrukus viską pamatysim. Metas pradėti, draugai, keliavam į apšilimą. Pirmas apšilimo žaidimas vadinasi seksas su manimi kaip. Viskas, ką reikės aktoriam netrukus daryti, atsakyti, kažkaip sureaguoti į frazę, kurią pasakysiu. Jie turės pabaigti kažkaip tą anekdotą. Tai gerbėmėjai, prašom visus dabar jau nulip nuo kėdučių. Jo, va taip. Po vieną ateisite į vidurį ir jums reikės sureaguoti, pabaigiant juokelį. Tai seksas su manimi kaip, kuris, kaip tu manai, galėtų čia labiausiai? Tvarstis. Gerai, visiems tas pats žodis, seksas su manimi kaip tvarstis. Važiuojam, Silvija. Seksas su manimi kaip tvarstis. Būna, kad labai suimu, bet būna, kai paleidžiu. Gerai. Eimantai. Seksas su manimi kaip tvarstis, kai labai reikia, nerandi. Geras. Gerai, Eglė. Seksas su manimi kaip tvarstis. Bus kraujo, bus gerai. Gerai. Seksas su manimi kaip tvarstis. Ilgas, bet gali pasimti dar vieną, jeigu netinka. Gerai, šaunuoli, gerai. Bet tai dabar kiekvienam po atskirą žodį gerai duosiu, tai jums reikės sureaguoti į tai. Benai, prašom į vidurį. Seksas su manimi kaip vandens pompa. Seksas su manimi kaip vandens pompa. Pripumpuoja. Jei, vienas žodis ir gerai. Silvija, dabar tavo, tu jį dabar į viduriuką. Seksas su manimi kaip čipsai. Oi, seksas su manimi kaip čipsai. Valgai ir da nori ir galo nesimato. Oi, galo nesimato, gerai. Eglė, prašom dabar tu į vidurį. Seksas su manimi kaip antsnukis. Seksas su manimi kaip antsnukis. Losi ir uždėsiu. Jei, gerai. Eimantai, dabar tau. Seksas su manimi kaip ibupromas. Seksas su manimi kaip ibupromas. Atrodo reikia, atrodo pradeda veikti. Paimi dar vieną ir jau per daug. Gerai. Ačiū. Seksas su manimi kaip ibupromas, nekompensuojamas. Nekompensuojamas, jei! Yra kaip yra, teisingai. Kitas mūsų apšilimo žaidimas vadinasi be raidės. Viskas, ką čia reikės daryti, atėjus netrukus vaidinti situaciją ir nebus galima tam tikros raidės naudoti. Po du žaidėjus bus žaidžiama. Kaip turėtum suskirstyti? Vyrukai prieš paneles ar miksuojam? Ne, miksuojam. Silvija su Benu, prašom į vieną pusę, o Eglė su Eimantu liekat priešininkai. Gerai. Tai viskas, ką jums reikės draugai daryti, tai yra nesakyti tam tikros raidės. Jeigu pasakot situacijai, būdami po du scenui, tą žmogų iš jūsų komandos keičia partneris. Ar aišku visiems? Gerai. Gerai. Kurios raidės negalima bus naudoti dabar? S. S. Gerai, S raidė. Tai dabar kas eina pirmi į vidurį? Tai Silvija ir Eimantas. Eimantas, gerai. Prašom, pasitinkam aktorius, palaikymas, taip. 3, 2, 1, važiuojam. Girdi? Kas čia buvo? Nesuprantu. Keičiamės.
Petrašką? Kas čia buvo? Ko tu kartoji? Taip. Užuodė? Jo. Ką užuodė? Kvapą. Nekokį kvapą užuodžiu. Nu pas. Jis iš... Ten bando kalbėti. Karvė kalbėti bando? Ta prasme. Kaip tai? Nu va taip. Žiūrėk. Einam. Gestu. 4, 5. 6. Aš esu gerai. Gerai. Gerai skaičiuoji. Ai, teisingai, žiūrėk. Gerai. Priejom. Mažutė. Ateik. Pas. Gerai, Silė. Kalbėk mum. Girdi? Ką ji nori iškomunikuoti? Nieko nenori, tyli kaip karvė, nu. Palauk, aš tave, fotografuosiu. Gerai. Nupiškinu. Pozuok. O tada, kai kalbės? Viena. Du. Kadras. Išėjo. O. Bravo. Turim apsilipą. Šaunuoliai. Plojimai aktoriam. Pirmasis jau dabar mega žaidimas mūsų improvizacijų šou, vadinasi, kas toliau. Čia viską reguliuosi tu. Gerai. Truputį ir aš. Vyks veiksmas, du aktoriai bus ant scenos ir kažkuriuo metu aš pasakysiu stop, kas toliau. Ir tada tu turėsi pasakyti, kaip keičiasi veiksmas toliau. Svečias yra visiškas režisierius ir tavo pagidavimo koncertas. Dabar du aktoriai turėti į sceną, ką norėtum matyti? Norėčiau matyti Beną ir Eimantą. Benas ir Eimantas, bravo, pasitinkam. Užsikuriam vyrai. Taip, dabar mums reikia, kas jie tokie ir kur yra. VMI inspektoriai. Jie yra kebabiniai. Kebabiniai, gerai. 3 minutės arba juokingiausia skečo vieta. Važiuojam. Kolega, pažvelkit. Aha. Nevalyta senokai. Nevalyta, netvarkyta, bet su priežastim. Pabandykim atidengti ir pažiūrėti, kas po juo. O. Stop. Kas toliau? Skambina draugas iš sodros. Ir ką matai? Alo. Kaip? Dėžutė. Palauk. Stop, kas toliau? Dėžutėje nieko nėra. Sakė, tikrai ten turi kažkas būti. Dėžutėje nieko nėra. Kodėl tu sakai, tai kažkokia kita dėžutė turi? Gal dvigubas dugnas. Ne, turi būti kita dėžutė. Kaip dėžutė? Stop, kas toliau? Atsirakino duris. Atsirakino. Kaip dėžutė turi atrodyti? Ką? Sakė, tokia metalinė? Va, radom dėžutę, ačiū. Stop, kas toliau? Dėžutėje ginklas. Pradaryk. Paėmėj. Stop, kas toliau? Ginklas. Ginklas. Netikras. Tikras. Tikras. Buhalterės ginklas, taip. Važiuoju. Ir raštelis. Aš esu čia. Pažiūrėk, kas yra. Raštelis. Beata, aš buvau čia. Stop, kas toliau? Randa papkę. Žiūrėk, kaip tik ten papkė kažkokia. Užtaisiai. Kas toliau? Sugėdoja gaidys. Gaidys papkiai. Papkiai. Papkiai gaidys. Žiūrėk, atidaryk. Ne. Nors laikyk ginklą, laikyk. Stop, kas toliau? Reikia rašyti protokolą. Pusę minutės.
Žiūrėk, reikia surišti protokolą vis tiek. Jo, gerai, maža kas atsitiks. Jo, aš greitai. Surašom, tegu lieka, žinai, ras po mūsų. Dabar tu gausi protokolą. Susakiau. Sakai. Jo, ar surašyti reikėjo? Ne, susakyk, normaliai. Gerai. Normaliai? Gerai. Gausi protokolą normalu. Stop, kas toliau? Buhalterė kalba gaidžio balsu. Palauk, man atrodo, čia pati buhalterė. Čia betos balsas. Jo, jo, betos balsas. Laikas, laikas, bravo, bravo, šaunuoliai! Gerai, žaidime žanrai, vėl reikės mums dviejų aktorių ir čia jie turės keisti žanrą tavo nurodymu. Na, dabar norėčiau matyti Silviją ir Eimantą. Silvija ir Eimantas, bravo, bravo, bravo. Gerai, tai vėl 3 minutės arba jokingiausia skečo vieta, kas jie tokie? Jie yra gestų kalbos vertėjai. Gestų kalbos vertėjai, abu dar vienas. Abu. Abu gestų kalbos vertėjai. Kur jie yra? Jie yra bibliotekoje. Bibliotekoje? Audio bibliotekoje. Audio bibliotekoje. Labai gerai. Gestų kalbos vertėjai audio bibliotekoje. 3 minutės arba jokingiausias skečio vieta. Važiuojam. Man tai jau ausis skauda, žinai, nuo šitų ausinių. Klausyk tu, Kestuti, mane pavaduosi rytoj, aš turiu išeiti. Tai per žinias? Per žinias, jo panorama pusė 9, gerai. Aš labai greitai susisuksiu, žinok, ir ant sporto žinių grįšiu. Romanas. Kestuti. Žinai, aš galėčiau ir grįžti greičiau, net ant sporto, aš galėčiau ant kriminalų grįžti, nori? Kriminalai man patinka. Gerai. Poezija. Aš norėčiau tau padeklamuoti eilėraštį, bet Jezau, tik tau suprantama kalba. Tai prašau, važiuojam. Yeah! Mes norim dar, mes dar truputį norim, dabar dar. Mistika. Mistika. Kažkokį tu paskutinį keistą žodį parodėjai. Man atrodo, kad čia signalas, kad kažkas yra čia, žinok, tarp mūsų. Kažkas svetima. Svetima. Šitas yra svetima ženklas. Klausyk. Gamtininko pasakojimai. Gamtininko pasakojimai. Kai į ausines įlenda musytė arba kampinis voras, dažniausiai rudenį tai atsitinka. Taip, rudenį, kai pasidaugina lėliukių ir tada atsiranda visokių vabaliukų ausinėse. Ir lenda į mažytės skylutės, į ausis, į burnytę, į nosytę ir į ausines. Ir dabar mes, mėlyjei, pademonstruosim jums, kaip šitose... Išvaryti iš ausinių. Taip. Taigi, paimam ir pučiam į vieną ausinių ausį. O aš pusiu į kitą. Į kitą. Taip. Ir kuriam į burną? Filmo žanras psichologinė drama. Psichologinė drama. Liko minutė. Kuriam į burną jis tas ir... Šššš. Stop, stop, kat. Operatorius, ateinam. Ne, blogai, operatorius. Aš jūs padažysiu. Operatorius, ateinam. Aš neturim operatorius, jūs nugalysiu. Žiūrėk, kur rakursas? Ne, aš alio, man, operatorius, aš... dirbam čia kažkas, nedirbam. Aš jeigu 16 kartą turėsiu čia dabar iš naujo jo lūpas čiupinėti. Ne, jūs nečiupinėkit lūpų. Gerai, žiūrėk, ateik, aš to parodysiu. Atsistojame tą pačią poziciją. Pas man jau pati neįra nuo šitų lėčių. Gerai, stojame. Atsistojame tą pačią poziciją, tu duodi. Žiūrėk, man stambeko reikia. Baletas. Ir laikom. Laikyk dabar. Atitraukinėjai. Atitraukinėjai. Nenukrentam. Laikas, bravo, šaunuoliai! Ai. Wow! Ir operatorių dar prijungiam. Šaunuoliai. Ah, klausyk, kokie piruetai. Netikėta buvo, ne? Eimantai, tikrai taip iškeli koja aukštai? Ai, man net nekyla. O dabar keliam į žaidimą, kuris vadinasi antiprofesionalas. Tu netrukus ateisi pas kažkokį profesionalą, kuris yra antiprofesionalas ir jis darys dalykus, kurie yra jam netinkami. Nu, ką norėtum pasirinkti savo į porą?
Eimanto. Eimantas, gerai. Eimantas ir Dominikas, prašom Dominikai. Pasilikim Dominiką, jo, su palaikymu. Gerai. Antiprofesionalas yra batų pardavėjas. 3, 2, 1, važiuojam. Sveiki. Malonu matyti. Zdarova. Taip, tai ateikit, kokių batukų norėtumėt? Sportui daugiau ar pasivaikščiot, pasibėgiot? Girdi, gerų. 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 Pradeda glostyti kliento pėdas. Žiūrėkit, aš patikrinsiu. Šitie turputį pasidėvėjo, bet matos jau girdi, jau revelį. Taip durnus, aukštai. Aš nudripsiu. Tai viskas gerai, aš palaikysiu, aš padėsiu. Gerai, susibalansuojam, susitikrinam. Žiūrėk, va čia va tokie ir Nike, nauji, žinai. Paskutis modelis, galima ir pabėgioti, ir į klubą nuėti, žinai, viskas ok, pabandau. O šitie geri? Įvertink. Čia buvo geri, dabar jau negeri. Taip, Nike. Ką, tu durnas dirbi? Tai palauk, tugi naujų batų atėjai. Bando sunerti savo pėdos pirštus su kliento kojų pirštais. Nu gerai. Žiūrėk, tai reiškia yra taip. Aš paprastai atmatuoju, žinai, pagal savo koją. Sunerėm dabar. Bet per kojines nesinėra. Pagal kvapą renka modelius pasimatavimui. Reik sunerti. Sunerti. Palauk, daug man pavostyti. Žinai, tau ne Naikas turi būti. Tau ne Naikas, tau turi būti Bugatti. Bugatti. Man, pavyzdžiui, visai tinka. Štai. Taip normaliai. Bet, pažiūrėkime. Turėtų būti ta pati išmėra. Ne. Pasiūlo nulakuoti kojų nagus. Žiūrėk, jeigu mes dar nuimtumėm, aš galėčiau kažką pedikiūrą, manikiūrą, žinai. Be problemų, okay. Viskas žinai. Tai duok kojytę, Liko minutę. Šitą. Eina sukti. Sako, kad ant jo kojos tie batai geriau atrodo ir pradeda demonstruoti. Žinok, vis tik duok pasimodų. Kaip tau? Man atrodo, klausyk, imtų savo senus batus ir pasižiūrėk. Nu, ledas, ane? Man pačiam tinka. Supranti? Klausyk, aš tau jų neparduosiu, bet galiu palikti savo senuosius. Vienas toks, kitas toks, būk laimingas, o kojinę pasimsiu atsiminimui. Jei, bravo, bravo! Šaunuoliai! Amazing! Dominikai, kokie įspūdžiai? Patiko batai? Pardavės mūsų kalbas. Aš bandžiau įsivaizduot, kokią spalvą mano nagučius tepa. Dabar žaidimas vadinasi žodžiai skaičiai. Čia vėl reikės tavęs scenoje. Čia reikės ir aktorių. Čia reikės mums dabar dviejų aktorių, su ko norėtum dabar pamandyti. Su Silvija ir Benu. Silvija ir Benas. Bravo, bravo, bravo. Fantastika. Dabar man reikės mano paties mygtuko. Ir čia viskas bus paprasta, draugai. Aš jums kiekvienam dabar pasakysiu, kiek kas turite žodžių, kiek galės naudoti žodžių, gerai? Jūs tokio ilgio turės būti sakiniai. Tai Dominikai, tavo sakiniai negali būti ilgesni negu... Kiek norit, koks skaičius? Nuo 1 iki 10. 3. 3 žodžiai tavo sakiniai. Benui kiek duodam? 5. Truputį bus lengviau. Ir Silvijai 7. 7. Tai pamatysit, bus skirtumas. Tai 3, 5 ir 7. Jūs, gerbiamas Dominikai, esate... Iš pažinties atėjęs kunigas, o ten davatka. Jūs esat bažnyčiai. Vakar buvo reikalų. Aš įtariau, kad atėjimas ne šiaip. Kunigėlį, kunigėlį, pas mus staltysės jau reikia keist. Tai eikit pakeist, mes užsiėmė. Aš klausau įdėmiai, sūnau, kalbė. 3 valandas važiavau. Klausau. Kalbė. Trūko kantrybė man. Jei neturi ką pasakyti, tai aš galiu. Irena. Jei!
esam. Irena, ateik čia, prašau. Dabar. Aš skambinau vakar. Palauk, prašau mane, sūnau. Reikaliukai. Aš apšaukiau savo vyrą, gaidžiu, durnium ir... Sakiau, pakeist. Pasikeisit vėliau. Kalbėsi. Kas vyras tavo? Juozas Kulikauskas iš Sodų gatvės 33. Ai, tai pažįstu. Ar manęs jums reikės? Ne? Kunigėlį jūsų visada reikia. Ir kūno, ir kraujo, ir... Bet rytą teikit. Na, manęs reikia kitur, vadinasi. Tai jūs pažįstat mano vyrą ir net mane. Kam, kam taip iškoliojai? Aš savo nuodėmės, žinok, tik kunigėliu sakysiu. Girdėjau, kunigėlio vardas buvo paminėtas. Mes dar norim pabaigą pamatyti, dar turim pusę minutės. Pas mane buvo... Su tavim viskas lengva, sūnau. Bet su Juozu? Su Juozu visada sunku buvo. Bet kas bus? Gal einam visi vyno, turiu užsislėpus ten. Nuo Juozu slėpi? Matau, manęs vėl nebereikia. Bravo, laimės! Ai, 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 ai! Wow, Dominikai, klausyk! Geras, geras, nu jaučiu jo, pareina, pareina, ne? Įspūdinga. Klausyk, tikrai sunku turbūt kalbėti po tris žodžius. Man atrodo, jam sunkiau. Jam sunkiau, kur daugiau, ne? Geras, geras, geras. Publika, jums patiko? Yes! Fantastika! O dabar, žinokit, bus tas įspūdingasis didysis žaidimas, link ko mes čia augom, nes žaidimas vadinasi vėlavimas į darbą. Ir čia Dominikas dar kartelį iš tos. Čia dabar, Dominikai, tau reikia išsirinkti tris partnerius, su kuo tu vaidinsi. Kas tokie turėtų būti? Tai tada Eimantas, Eglė ir Benas. Ir Benas, gerai, prašom į vidurį. Dominikai, tu irgi taip, taip, taip. Žaidimas vadinasi vėlavimas į darbą. Tai tu būsi vienas iš to vėluojančiojo bendradarbis. Kaip tu norėtum, kas galėtų būti direktoriui? Mums reikės ir direktoriaus. Direktorių moteris bus? Direktorius bus Eglė. Eglė bus direktorė. Ačiū. Gerai, gerai, gerai. Tai tu dabar su kitu kolega, kuris vėluoja į darbą, Benas ar Eimantas? Benas vėluoja. Benas vėluoja į darbą, Benu mes dedam ausinės, jis nežinos, kodėl jis vėluoja. Jūs jam su Eimantu, direktoriui už nugaros, jam nematant, turėsit rodyti, o jis turės atspėti, kodėl jis vėluoja į darbą, gerai? Jeigu direktorius atsisuka į jūs ir pamato jūs kažkokioje teikėjusioje pozai, jūs turite išsisukti, kodėl jūs taip darot ir taip atrodot, okei? Viskas. Žaidimui laiko nėra. Žaisim tol, kol Benas išsiaiškins visas tris priežastis, kodėl jisai vėluoja. Ar aišku? Trys priežastis. Bus trys priežastis. Gerai. Čia jūs dirbate visi. Kur čia galėtų būti? Autobusų autoservisas. Va. Gerai. Autobusų autoservisas. Priežastis, kodėl jūsų kolega vėluoja į darbą, yra tokios. Paslydo ant išplautų grindų laiptinėje. Antras, grįžo patikrinti, ar išjungtas lygintuvas. Ir trečia, nukrito nuo paspirtuko. Tokia seka jam reikės parodyti visus veiksmus. Benai, mes pasiruošę? Gerai. Vėlavimas į darbą, pradėkim. Čia prie autobuso, jo? Kas, laba diena, laba diena. Laba diena. Gerai, kad nesusimaišėt, kad labas rytas nepasakėt, nes kaip ir jau tikrai nebe rytas. Aš labai atsiprašau, galiu viską paaiškinti. Remyga, tikrai pasiaiškinti. Aš viską galiu paaiškinti. Namuose, suprantat, man reikėjo biškai susitvarkyti. Susitvarkyti man reikėjo. Ryte susitvarkyti, darbo dieną reikia susitvarkyti, ne? Ne, aš anksčiau keliuosi visą laiką.
Nu, bet ne šiandien, čia nesikeliu. Užsidėjau viskas, galvoju laiku, šiandien tikrai laiku, užsidėjau kuprinę. Viskas, lipu laiptais. Taip, lipu. Lipu laiptais, taip, ir pas mus vienas toks... Apliamba kažkas. Nu, Andriukai. Aš kažką pasitempiu, bliamba. Nu, Andriukai, draudimas, tau darbo tiek nemokės, nu, tu saugok save. Tu šiktas servisas, kurva. Ne, ne, šiktas. Aš mėgė dirbsiu. Darbą pabaigiam. Andriukai, pabaigiam darbą. Tu pasitėk, ramiai, aš pažiūrėsiu. Vyrai, dirba. Man atrodo, čia ar tikrai man reikia aiškintis? Tau reikia. Gerai, atsiprašau. Tai, žodžiu, labai paprastai, lipu laiptais, ten vienas laiptukas toks yra, nu, jisai toks neparemontuotas. Nusprendė remontuoti laiptą. Ir jį išvalė, valytoja. Kaip tik, ir paliko tokį drėgną. Taip. Ir aš ant jo, vup, ir tūkšt ant žemės. Turim! Yes! Va. Ma, nelieskit tau. Nelieskit. Remigijau, gal tau ligoninė, klausykis. Aš namo. Namo, taip. Pagraibom namo, greitai atsidarau duris. Taip. Ir galvoju, išsilyginsiu. Kaklą išsilyginsiu. Užkaitinsiu, kad nebėgtų kraujas. Taip, kaitinat kraują. Atsidarau stalčių, taip. Užsidarau, ieškau pleistro, biškai. Kaip jūs atsidarot stalčių, aš nesuprantu taip. Man pleistriuko reikėjo, nes labai užsiklėvau, bet čia nebe bėda. Kas čia per... Ir... Ką jūs čia pumpuojat, aš nesuprantu. Kas vyksta, Andriukai? Skauda žmogui, nugara. Atjautos, prašau, atjautos. Aš jogą darau. Aš užjaučiu, Andriukai, bet reikia pabaigti tą darbo dieną. Žmona, čia daug didesnės problemos. Tu man aiškiai. Gerai, aš aiškiai. Tu man aiškiai. Aš aiškiai. Aiškiai. Gerai. Aš. Lygint, ir kaip tik gerai, kad grįžau namo. Nu? O, žiūriu lygintuvo, to, hup. Laiduko neištraukęs buvau. Yeah! Ir visą laimę, suprantat? Ne, Remigijau, tai jūs negalima tai palikti, reikia užsibrėžti su parkeliu pliusiuką, kai išeini, kad išjungi. Jūs man sakėt, bet aš va, bet gerai, kad nu, ir čia mažiausia bėda, suprantat? Čia mažiau, kas būtų buvę, puf, viskas, puf. Ir tu laiptų nebebūtų, ir kur paslys nebebūtų. Taip. Ir tada aš jau viskas. Lipu, bėgu žemyn, atsargiai lipu. Ant dviračio užsilipu. Užsilipat ant dviračio. Ne, bet padanga nuleista buvo, tai persikau ant paspirduko. Pala. Dviratis, lipai pas tave... Ne, man suprantat, lipu... O, nenugarau! Andriukai, eik tu gal žinok palsėti. Ne, Andriu, tai reikėtų, vat man atrodo... Ne, Andriu, tu pasėdėk, gerai, pasėdėk. Bet pastovėk, nes aš nebėsit. Pastovėk, nesėdėk. Andriu, palauk, aš toj pasiteisinu, viskas, žiūrėk, aš ties... direktorius, prašau, jūs. Žinok, reikia direktoros pereiti su šitais autobusais, nieko gero nebus, žinok. Jūsų elektrą, kaip aš perlipau ant paspirtuko elektrinę. Taip. Jūs tik tai su guminiam pirštinėm dirbti, gerai? Matau, nebelabai įdomu, o ne ką aš nekuju. Kas ten buvo? Ką, aš ant paspirtuko negalėjau minti dviračio, užlipau ant paspirtuko. O kodėl minti dviračio negalėjai? Nes nuleido padomą. Aha. Man paprasčiausiai. Aha. Užlipau ant paspirtuko, nu, nedažnai lipu, bet šį kartą užlipau, nes jau vėluoju. Tik įjungiu ir iš karto vėl tada, čia va, matot? Čia yra ir čia yra, bam! Bravo! Skarsai. Viskas, šaunuoliai, bravo, bravo, šaunuoliai. Ne, Remigijau, žinok, atsargiai. Aš žinok, realiai, aš maniau, kad tau ten kažkas nutiko. Jūs irgi patikėjot? Man atrodė, kad tu ten kažkas susirimtai pasitraukė. Jau norėjau, galvo, čia vaidina ar ne, žinai? Taigi reikėjo vaidint. Aš žinau, bet kad tu toks geras aktorius, aš nežinojau. Tai ateik, nors kartais spektaklį. Popkornuose, Dominikai, žaidžia visi, tu irgi galėsi prisijungti. Viskas vyksta labai paprastai, aš pasakysiu sąlygą ir reikia ateiti ir kažkaip paaiškinti savaip, va, tiesiog kaip tau atrodys. Ople, vidury padarom laisvos vietos, gerai. Kaimynas užtiko jūs savo balkone nuoga, jūsų pasiaiškinimas, važiuojam. Ai, blamba, žinokit, sodinau tas gėles ir reikėjo į skalbenkę įkišti dar porą rūbų, nes kitaip elektra pabrango ir nebeišsiskalbsiu. Gerai, Benas. Kas? Nu kas yra? Ko tu čia nematęs dabar? Tad pats nusimauk ir viskas čia paaiškinu. Gerai, Eglė. Tai aš visą vasarą samaudimkę deginuose, aš noriu, kad ir va ten, kur baltai nudegtų. Gerai, Eimantai. Stasia, atidaryk, rūbus bent paduok. Jei, Silvija.
Sveiki. Sveiki. Jei. Ko geriau nesakyti augintinio gedinčiam šeimininkui, Dominikai? Taigi nieko bus kitas, nu. Benas. O čia tavo buvo? Eglė. Taigi katės geriau, nereik vedžiot. Wow, gerai. Dominikai. Nu tai ką, žinai, Kinijoje tai valgo, tu džiaukis, kad jo dar ir anksčiau nesuvalgė. Tai žiūrėk dabar, jeigu pas tave gims vaikas, galėsi jį Rokiu pavadinti. Žiūrėk, tu palauk, dabar gyvūnėliai trendina, žinai, Instagram'e, pafilmuojam, kaip... Va, skęsta. Jei! Silvia! Žė, galim va lėlių teatrą daryti. Labai gerai. Ir paskutinis popkornas, dar vienas blogiausias pasesnimas, norint pabėgti iš pasimatymo. Blogiausias pasesnimas iš pasimatymo. Važiuojam. Dominikai. Lem, žiauriai anksti ir to keltis yra, iš tikrųjų. Jei, Benai. Eglė! O, buvęs parašė. Wow. Aš gal einu. Gerai, Eimantai. Silvija. O tu man primeni mano tėtį. Aš gal eisiu. Gerai, dar sikeli, dar antras raundas. Žinai, man ant tiek su tavim nemalonu, kad aš geriau būsiu vienas. Gerai, Benai. Žiūrėk, aš tau paprastai pasakysiu tiesiog... dėl skonio nesiginčiama tiesiog. Gerai, Eglė. Gerai, matai. Širdelis, žiūrėk, iš tikrųjų mano brolis grįžo iš Norgės, aš čia atėjau padaryti pradžią, dabar jis atės padaryti pabaigą, dvynys. Gerai! Ačiū, gerbiamieji, popkornai padaryti, improvizacijos irgi kviečiu visus į vidurį. Dominikas. Benas. Eglė. Eimantas. Ir Silvija. Čia buvo improvizacijų šou, tikiuosi grįžėte, įjungsit, mums buvo geras šiandien dėl jūsų, tikiuosi jums patiko, ačiū ir iki kitų kartų, ate! Timūrai!